Daugiau nei pusės visų Lietuvoje įvykstančių mirčių priežastis yra širdies ir kraujotakos sistemos ligos. Šis mažas Lietuvoje sukurtas ir Europoje sertifikuotas medicininis įtaisas gali padėti ateityje išvengti bent jau dalies jų. Vyresni žmonės, o kaip mūsų tėvai, sakykime, taip toliau, karts nuo karto turi kažkokių tai nusiskundimų su širdimi arba spėjamai su širdimi. Nu, tarkim, ten skauda krūtinė arba ten kažkoks tai dieglys, kuris čia yra krūtinė ir neaišku, ar čia širdis, ar čia ne širdis ir taip toliau. Pagrindinė bėda šitų visų atsitikimų yra, kad išsikvietus greitąją, kol greitoji atvažiavo, nors ir labai greitai, po 5-10 minučių atvažiavo greitoji, jau šitas epizodas baigėsi, užrašė kardiogramą, kardiograma gera, ir vat kaip sugauti tą momentą, reiškia, kada yra negerai, o jeigu tas negerai atsitinka kartą per savaitę, arba kartą per mėnesį, arba kartą per pusmetį. Per įprastą ambulatorinę patikrą kardiograma įrašinėjama vieną ar kelias minutes. Per jas širdies ritmo anomalijos gali būti ir pražiopsotos. Tiems žmonėms, kurie turi, reiškia, jau tuo akivaizdžių ritmo sutrikimų, yra paskiriamas holterio monitoravimas. Tai reiškia, kad yra prietaisas, kuris yra kabinamas ant krūtinės, daug kontaktų, nepatogus. Dažnai tai yra didelis, reiškia, daiktas, su jo nepatogu gyventi įprastą gyvenimą. Reiškia, ir jisai tada parą laiko įrašinėja duomenį. Nešioti holterio aparatą ilgiau nei kelias paras nėra patogu. Ilgesnį laiką sekti širdies darbą leidžia ir įvairūs išmanūs įtaisai, išmaniųjų laikrodžių priedai. Tačiau dažniausiai tokie įrenginiai nėra medicininiai. Jų efektyvumas dažnu atveju nepatvirtintas. Tuo tarpu ZAIF – pirmasis Lietuvoje sertifikuotas CE antros klasės išmanios elektronikos medicinos prietaisas. Jo veikimo principas – širdies raumenų sugeneruojamos įtampos matavimas. Turėtų meni, kad tai yra labai labai silpnos įtampos milivoltų eilės, reiškia mikrovoltų arba milivoltų eilės įtampos, jas reikia sugauti. Pagrindinė problema, kad reiškia, su jomis ateina daug triukšmų, reikia tuos triukšmus kažkokiu būdu išfiltruoti, gauti gražią kardiogramą, kad ją galima būtų analizuoti, suprasti, kad gydytojai galėtų skaityti tą kardiogramą ir gauti rezultatą. Ir mes matuojam įtampą, kuri paduodama į širdies raumenį tam, kad įvyktų širdies susitraukimas. Ir va tos įtampos atgarsis ant odos yra pagaunamas ir registruojamas. Per Bluetooth ryšį duomenys iš širdies jutiklio perduodami į paciento telefoną, iš jo automatiškai į duombazę. Tad gydytojai tyrimo rezultatą gali matyti nuotoliniu būdu. Ten vyksta analizė įvairiais principais, reiškia, yra kai kuri algoritminė, kai kuri dirbtinio intelekto pagrindu veikianti analizė. Ir tada visa kardiograma yra išanalizuojama ir gaunama ataskaita. Tai gydytojai reikia žiūrėti į ataskaitą. Jeigu gydytojui kyla kažkoks įtarimas, kad, tarkim, iš ataskaitos matosi tendencija, bet galbūt jam norisi, tada jisai gali nueiti, pasižiūrėjęs ataskaitoj į pažymėtas vietas, gali nueiti ir dar kartą pasižiūrėti, galbūt, reiškia, jam ten bus aiškiau pamačius pačią kardiogramos formą. 4 metus užtruko sukurti patį įrenginį ir jį sertifikuoti. Dar 4 metus ištobulinti analizuojančią programinę įrangą. Ilgo laikotarpio širdies ritmo stebėjimas gali suteikti naujų įžvalgų ne tik medikams, bet ir mokslininkams, didelį krūvį patiriantiems atletams, ar netgi sportuoti besiruošiantiems jų vaikams. Mes galbūt galėsim, taip kol kas nesam tikri, bet galbūt galėsim prognozuoti kažkokius tai dalykus, kurie atsitiks ten po 3-5 metų. Ir perspėti, kad yra tendencija, kad atsiranda tas ir galbūt jau dabar galima kažką daryti, kad užkirsti kelią ten, sakykime, arba prieširdžių virpėjimo atsiradimui, arba kažkokiam infarktui, arba kažkokiam tai ten širdies nepakankamumui, ar dar kažkam. Tai yra tokiem dalykam, kuriuos paskui gydyti yra labai sunku. Galbūt tam pradiniam etape. Mes manom, kad va tas ilgalaikis matavimas ir ypač duomenų kaupimas periodinis, reiškia, galėtų duoti galimybę labai ankstyvai diagnostikai.
kas šiaip ir yra medicinos ateitis, kad reiškia, kad mažiau gydyti jau atsitikusias ligas ir kuo daugiau, reiškia, užsiim prevenciją, tai yra sugavimu pačioj pradiniai stadijoje ir kažkokiom tai korekcijom, reiškia, išvengti tų.